va, čia. Čia kiek. Čia kiek bananų. Va, dėl ko jie čia streikai atrodo. Bananai, tie žali, jos verda. Jos verda. Neblogai, ne? O čia vat turgelis mano, turgelis apsipirkimo. O taip Inga prekiaujasi. Va. Vienu žodžiu, čia gyvenimas verda. Yes, one avocado? Right, okay. Avocado. Gerai, žirinam namo. O va, čia kuo žaliau, tuo geriau. Chlorofilas. Čia žinot, kas yra. Jie irgi valgomi. Kiti gal išmeta. O čia yra nuo ridiko, balto ridiko lapui. Va, prašom. Va. Na, va tie, konsumuokit, tai tikrai nedėjuosit, kad alkani.